Ко? Публика на руке. Тегул уже ина. Ко покидавы? Sutikčiau, jei turėčiau kvapą. Mano teatras visada bus po atvirų dangumi. Bet fortūna mane visiškai apleido. Jei nebūtų, apnuodyčiau gryną orą. Man te reikia tik švirkšto, kuriuo nukrapštoma plutą nuo užsitraukusios žaizdos. Gana. Lauk. Lauk iš mano namų, arkliai. Juk jau išrasta lova miegoti su arkliais. Mėly arkliukai. Už 300 pesetų. Už 200 pesetų. Už dubenėlį sriubos. Už tuščią kvepalų buteliuką. Už tavo seilės. Už tavo nagų nuoką. Lauk, lauk, lauk! Jokių būdų. Anksčiau, kai buvome 3 metų. Tau dvokdavo kojas. Laukdavom tavęs tupykloje. Laukdavom už durų. O po to užtvindydavom tavo lovą ašarą. Duokš botagą! Duokš botagą! Tavo batai būdavo sušutę nuo prakaito. Ir mum būdavo nesunku suvokti, jog mėnulis nieko nesiskiria nuo supuvusių obolių žodžių. Atidaryk duris! Ne. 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 Ne gražu. Tu visas apžėlęs ir graužė sienų tinklą. Nors tau jis nepriklauso. Atidaryk! Žugrane. Lūkščia. Teatras po atvirų dangumi. Lūkščia. Teatras po atvirų dangumi. Teatras po atvirų dangumi. Ponė. Ko? Publika. Tegul užeina. Jūs būsite teatro po atviru dangumi režisierius. Jūsų paslaugos. Sveikiname. Jūsų paskutinis spektaklis buvo nuostabus. Ačiū. Nepakartojamas. Be galo originalus. O koks puikus pavadinimas. Romeo ir Džiulijeta. Įsimylėję vyriškis ir moteris. Romeo gali būti paukštis, o Džiulijeta akmuo. Romeo gali būti druskos kruopelė. O Džiulijeta žemėlapis? Ir vis tiek juodu bus Romeo ir Džiulijeta. Ir bus įsimylėjai. Sakykite, ar jis įsitikinęs, kad juodu yra įsimylėjai? Klausykit, nestovėjau prie kojų. Gana! Gana jūs išsiduodat. Būk atsargesnis.
Kam tu varstai teatro duris? Gali į mišką nueiti ir tas pakuždės nuo savo išmintį jausis. O eiti į teatrą. Kaip tik? Į teatrus reikia eiti. Kaip tik teatruose tu sužinai visą tiesą apie kapų. Kapai prožektorių šviesoje su ilgomis krėslo eilėmis. Taip! Taip! Teatro po atviru dangumi režisierius Romeo ir Džiuljetos autorius. Bravo! Bravo! Režisieriu, o kaip myža Romeo? Kaip? Gi argi negražu žiūrėti kaip myža Romeo? Ir kiek kartų jis dėjasi šokas nuo bokšto, trokšdamas užsiskliausti savo kančių komediją. Kas darėsi, ponė režisieriu, kai nieko nesidarė? Na, o kapas? Kodėl po šimts nenuleidot kopičių nuo kapo? Gi visi puikiai matė, kaip angelas nusinešė Romeo daiktą ir vieto jo paliko savąjį, labiausiai jam tinkantį. Bet ką jūs pasakytumėte, jeigu aš pareikščiau, kad pagrindinis veikėjas buvo nuodinga gėlė? Atsakykit, ponė režisieriu. Ponė, ne tai yra svarbu. O kas yra svarbu? Mums reikės palaidoti teatrą, nes visi yra bailiai. Ir man reikės nusišauti. Man reikės nusišauti tam, kad teatras iš tikrųjų prasidėtų. Teatras pasmėgė. Gonsalvai. Ką? Negaliu. Negaliu, viskas nuo įskredžio. Tai tas pats lyg palikčiau savo vaikus aplus. O tada? O ką darysiu su publika? Ką darysiu su publika, jei nupjausiu scenos ramščius? Ateis kaukė ir mane pranys. Kartą esu matęs, kaip kaukė prarėjo žmogų, stipriausi miesto vaikinai, kimšo jam. Užpakalin gniuštės senų laikraščių atkišė krūvinas jėtis. O Amerikoje? Amerikoje kaukė vieną vaikiną pakorė, užmerkus ten kaklą kilpą. Šiuo pati žarą. Nuostabu, kodėl jūs nesako tavo sceną? Puiki pradžia pjesė. Gal veikiau pabaiga? Baimės nulemta pabaiga. Aišku, ponė, tik nemanau, kad scenoje įmanoma nusimesti kaukę. Kodėlgi ne? Humoralas? O žiūrovų skrandžiai! Tai būna tokių žiūrovų, kurie susivemia. Pamatė, kaip išsiverčia aštunkojais. Būna ir tokių, kurie išbalą iš tikrųjų išgirda tariant žodį vėžys. Jūs žinote, kad tai nėra problema. Jūs turite įvairiausių raiškos priemonių, suprantamų visiems. Tokių kaip skarda, gipsas, žavi beždžionėlė, blogiausiu atveju kartonas. Taigi jūs norite mus apgauti. Apgauti, kad viskas, jei tu turėjau savo sena baga, ir kad mes negalėtumėm pagelbėti mirusiems, jūs kaltas! Kad mūsų prikrito į 4000 taulio ranžaro, kurias aš buvau paruošęs. Ir man dabar vėl reikės pradėti rauti šakų. Aš nieko prieš, ko jūs norite iš manęs? Gal atnešėt naują kūrinį? Argi jūsų nuomonė? Va tai nėra pats naujausias kūrinys. Mes trys. Juodomis barzdomis. Ir jūs. Jau ir aš. Taip, jūs. Gonzalo, aš jį pažįstu. Ir man regis, jog esu matęs, kaip vieną rytą jisai įkišo triušiuką. O tu, tikra greitumo stebukla į mažą portfeliuką. Kitą rytą mačiau, kaip už ausų užsikišo dvi rožės. Kai tik ėmė skirti plaukus per vidurį. Tu mane pažįsti? Ne, tai nesužetas dėl dievo. Elena! Bet aš padarysiu tave savo pjesės veikėjų, žūtbūt. Nori to ar nenori? Kaip tu mane nukankinai? Greičiau! Širma! Nieko nematys publika! Žuvęs mano
teatras! Aš pastačiau pačias geriausias sezono dramas! Šeima! Taip, užėti. Dalyvausite dramai. Dalyvaus visi. Sėskitės kur norit. Amor, amor. Man nepatinka tatuiruotis, bet aš tave išsivinėsiu šilkiniais siūlės. Enrique, išsivinėsiu tavo kūną ir pažiūrėsiu, kaip tu nuogas mėgi ant stogo. Kiek pinigų turi kišenėje? Sudegink tuos. O niekada nesu matęs, kaip ugnis ryja pinigus. Daugiau, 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 daugiau. Neturi daugiau pinigų. Koks tu skurdžius, Gonzalo. O kur mano lūpų dažai? Neturi. Kaip gaila. Aš turiu. Ohoj! Ohoj! Ir tu čia. Maršu širmas. Ir tu maršu širmas. Ir tu taip pat. Gonzalai! Mėlėr klipis. Amor, amor, de caracol, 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 que saca los cuernos al sol. Yo llego dentro de la catedral. Amor, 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 de caracol, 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 que saca los cuernos al sol. Jeigu tu mane nubausi ir eisi su kitomis moterimis. O tu dievini tik mane vieną. Laikas baigti. O aš? Aš manęs nebeprisimeni.
neprisimeni, kaip nusilaužiau nagus. Reikia būčiau mylėjęs kitas moteris, o tavęs ne. Oi, kam pašaukiu, ale? Kodėl tave šaukiu, kankintoje mano? Nagėk su juo, neslėpk. Pasakyk man visą teisybę. Juk žinai, kad man nerūpi, jog buvai girtas ir nori pasiteisinti, bet juk jį bučiavai. Miegojai su juo, vienoj lovoj. Elena! Gali šimtus metų taip laužyti man pirštus, tu nepriversi manęs sudirbuoti. Pažiūrėsim, kas paims viršų. Aš. Ir visada tik tai aš. Išsiveskite mane iš čia. Išsiveskite mane toli, toli. Pasiverčiau akimi. O jeigu aš pasiverčiau šūdu? Aš pasiverčiau musę. O jeigu aš pasiverčiau
O! Aš pasiverščiau bučiai. O jeigu aš pasiverščiau sutinę? Aš pasiverščiau baltą drobę. O bravo. Matot, negaliu. Tau patinka? Bravo, toliau. O jeigu aš pasiverščiau... Mėnulšiu. Aš pasiverščiau peiliu. Saki, kodėl? Kodėl? Kodėl tu mane kankini? Jei myli mane, kodėl mane su manimi ten, kur tave meduos? Jei aš pasiverščiau vienulžiu, bet tu pasiverstum jūros banga arba dumbliu. Arba jei nori, kodėl stori, nes nenori manęs bučiuoti, pasiverstum mėnulio pilnatį. Bet kad pasiverstum peiliu, tau malonu neleisti man šokti. Kai vaikštai aplink lovą ir kitus daiktus namuose, einu tau iš paskos. Bet niekada neįsiu ten, kur tu toks išvalgus ketini mane nusivesti. Jei tu pasiverstum mėnulžu, aš tave perskrušiu peiliu. Nes esu žmogus. Esu žmogus ir gana esu vyras. Tikresnis už Adomą ir noriu, kad tu būtum labiau vyras negu aš. Kad nesušlamėtų lapą einant tau pro šalį. Betgi tu nesi vyras. Jei neturėčiau štai šitos fleitos, tu paspruktum pas pilną teptiškusią moters krauju ir apsidangščiusią nėriniais. Aš ramus. Grįvėsiu, susirasiu savo meilę ir kuo toliau eisiu, tuo daugiau meilės rasiu. Kvaini! Kvaini? Nenori, kad išeičiau. Ne. Ne, mėgau, aš. O jeigu aš pasiverščiau smiltelė. Aš pasiverščiau botagu.
O jeigu aš pasiverščiau ikrais? Aš pasiverščiau kitų botagų. Botagų nuvytų iš gitaros stygų. Neplak manęs. Botagų nuvytų iš laivavirvių. Ai, nemuš man per pilvą. Botagų nuvytų iš orchidėjų stambų. Prašau, liaukis, išmuši mano akis. Ir išmuši, nes turėsi vyras. Aš esu pats tikriausias vyras, toks vyras. Kad alpstukai pabunda medžiotojai, toks vyras, kad man užgeria dantys, kai matau laužiant ką nors, nors menkiausią šakelę. Milžinas, toks milžinas, kuris gali išsivinėti rožę naujagimio nagose. Baisėdamas griuvėsiu baltumu, laukiu naktimis, kada galėsiu šliaužioti aplink tavo kojas. Ne! Ne, kodėl man tai sakai? Tau priklauso priversti mane šliaužioti prie tavo kojų. Argi ne tu esi vyras? Pats tikriausias vyras, tikresnis už patį Adomą. Ai, manas nereikia! O jeigu aš pasiverščiau kapiteliu? O vargas, man varga! Tu pasiverstum kapitelio šešėliu ir tiek. O tada į mano lovą ateis Elena. Elena, širdelė! O tu? Tu tiesiosi po priegalviais, paplaukęs prakaitų. Ne savo prakaitų, bet vėžį, kukurikų ir chirurgo perončių. Vėžį. O tada aš pasiversiu menužuvę. O tu būsi niekas. Pudrinė einanti iš rankų į rankas. Man nereikia. Ir vėl. Vėl tu vyrkau. Man reikės nuolipti, kad subėgtų valstiečiai. Turbūt man reikės pasišaukti negrų. Ir žinau negrų, kurie vieną naktį semdami lūpų dumblą kraujuoja. Susižeidė į aštrius, lyg peilių melus. Kelt nuo žemės, bailiai. Vakar buvau pas kalbį ir užsakiau grandinės. Kur eini? Taigi grandinės. Ir visą naktį verkiau nesmūtų. Gėlė pakaštys ir riešus. Nors ir nebuvau užsidėjęs grandinės. Man jau laikas bėgti. Tai bėg, jeigu nori. Aš apsikeičiu žolėmis. Tai ginkis. Imperatorius būdamas į sceną. Imperatorius? Dabar aš atliksiu tavo vaidmenį. Nesirodink, kad neteksiu gyvybės. Kartoju, imperatorius kviečiamas į sceną. Na, mūsų žaidime, viskas buvo tik žaidimas. Dabar aš patarnausiu imperatoriui, kalbėdamas tavo balsu. Galėjai pasislėpti už tai šito vynelio kapitą. Ten yra karmė, kur virna maistą kareiviams. Imperatorius! Mūsų žuvę! Nutraukė voratinklio gėlį ir aš jaučiu, kaip mano didelės kojus traukėsi, mažėjo darosi pasišlikštėtino. Gal nori arbatos? Kur visas ir grįvėsiasi gausi kokio karštymo? Paskutinis perspėjimas. Imperatorius kviečiamas į sceną. Imperatorius ieško žmogaus. Ką žmogus esu aš? Katras. Aš! Imperatorius įmins, kad yra tas, kurio jam reikia. Su peiliu ar seilėmis aptekęs, tebūna prakeikta visa jūsų padermė. Dėl jūsų kalties klaidžio keliais ir miebant lygos žemės. Mano žmona graži kaip kalnas, gimdo keturiose ar penkiose vietose išsyk.
ir vidudienį knarkia po medžiais. Turiu 200 vaikų ir turėsiu dar daugiau. Čia būna prakeikta visą jūsų padermiją. Katras iš tų dviejų yra tas, kurio man reikia. Tai aš formė! Tas, kurio man reikia, visuomet yra vienas. Apjoviau 40 vyrų, kurie nenorėjo šito pasakyti. Tas, kurio reikia, visados esti vienas. Negali būti dviejų. Mat, jeigu jų dviejų bus du, imperatoriui teks spėti, kad tas jų dviejų yra tikrasis. Nurenk jūs. Tai aš esu tikrasis. O šitas gyvena griuvėsiuose ir minta šaknimis. Pasitrauk. Tu mane pažįsti. Tu žinai, kas aš esu. Tas, tas, kurio man reikia. Visuomet yra vienas. Taip, visuomet yra vienas. Tu bučiuosi mane, aš įsižiuosiu, kad galėtum įkišti savo kalaviją man į burną. Taip ir padarysiu. Ir paliksi mano meilės galvą, griuvėsiuose galvą to, kuris visuomet yra vienas. Vienas. Na štai ir turit jį. Nors buvo nelengva. Turi. Nes niekada negalėsiu turėti. Išdalystė! Nutilk, sena žiūrkė, šluotražė. Vatsal! Vatsal ir padėk man! Būno, esi nubūno, esi nebūno. Išdalystė! Ar matėt grumtynės? Turėjo mirti abu. Aš kaip gyvas nesu matęs tokių kruvinų grumtynių. Du liūtai, du pusdieviai. Būtų du pusdieviai, jeigu neturėtų skylės. Skylė! Tai yra vyro bausmė! Skylė tai yra vyro pralaimėjimas! Skylė tai yra vyro negarbė ir mirtis! Abu turėjo
po skylę. Bet vat ne vienas nemokėjo grumti su tokiu tyru grožiu, kokiu tviską marmurai. Apsaugodami nesutepto paviršiaus, dangstomus slaptus troškimus. Mėnuliui patekėjus čia renkasi kaimo vaikai tuštintis. O už nendryno, duramėje užtekiu pakrantėje, aš pastebėjau pėdsakus vyro, kuris paverčia pragarą lagarių laisvę. Turėjo mirti abu. Turėjo nugalėti. Kaip? Čia tai buvo vyrai? Tikri vyrai ir neturėjo pasiduoti apgaulingiams troškimams. Ar tai vyras, kad nors gali būti vyras? Gonzalo. Jie buvo nugalėti ir dabar žmonės iš jų tyčiasis ir šaipysis. Ne vienas jų dviejų nebuvo vyras. Lygiai kaip ir jūs nesate vyrai. Man šlykšti jūsų draugija. Štai. Vienai, paskutinė podos dalyje yra imperatorius. Tad kodėl neini ir jo nepasmaugi? Pripažinsiu, esi lygiai toks pat drąsus, kaip ir gražus. Tad kodėl neini ir neperdauži jam gerklės? Kodėlgi pats to nedarai? Jis nenori. Negaliu. Esu silpnas. Bet jis nori. Jis gali. Jis stiprus imperatorius griuvėsiuose. Tegul eina tas, kas trokšta jį apuosti. Eik tu! Galėčiau priversti, jeigu turėčiau botaką. Žinai, kad esu silpnesnis už tave, bet laikau tave bailiu. Bailiu. Imperatorius, čiulpiantis mūsų kraują yra griuvėsiuose. Dabar aš nužudysiu imperatorių. Be peilio. Štai šitomis gležnomis rankomis, kurių man taip pavydi visos moterys. Ne! Tegul eina jis. Palauki. Aš atradau stebuklingą gėrimą, žinoma tik tai Honduro negram. Mums reikia būti ne čia. Sušvinkusioj pelkėj dumble, kur buvo nudvėsusios varlės. Aš tavo atnešiu imperatoriaus galvą. Tai bus geriausia dovana, Elia. Gonzalo, leisk, aš tau numazgosiu kojas. Imperatoriaus galva tenkina kūnus visoms moterims. Bet tu nežinai, kad Elena moka nusivalyti rankas fosforu ir negesintomis kalkėmis. Eik, eik, tu peiliu. Elena, širdelė. Ta širdis amžinai priklauso man. Niekad neminė kalenos vardo. Niekad neminė jos vardo. Būtų geriau jai atviestų. Galėtume atvesti. Jei pamirštume teatrą. Niekad neminiu jos vardu. Elena.
Aš lauksiu vėliau. Už didžiojo sandėlio. Už didžiojo sandėlio. Nutil! Reikia viską baigti. Sip! O jeigu aš pasiverščiau mažyčių jasminų minkštukų? Gonzalai, nesileisk apgaunamas, jei ne aš tave nulėdėsiu į griuvėsius. Aš pasiverščiau. Žirnelių padarytų iš visų upių meldų syvų, o tu būtum didžiulis kiniškas kalnas, apdangstytas mašytėmis gyvomis arfomis. Ne, tuomet aš nebūčiau didelių kiniškų kalnų. Aš būčiau odmaišis, pilnas senovinio vyno, kuris pripildo gerklę dėlių. Išskirti! Nesurytum vien skito! Nors aš pagaliau būsiu laisvas. Bet aš žūsiu. Ir turėsiu vergą. Juk aš tavo vergą. Abu tu būdami vergai galėtume savaip nutraukti grandinę. Pašauksiu Eleną. Pašauksiu Eleną. Ne, nereikia. Ne, nešauk. Aš pasiversiu, kuo tik nori. Galėtume juos įstumti į šulinį. Ir tuomet mūsų būtume laisvi. Tu būtum laisvas, bet aš būčiau dar didesnis vergas. Nesvarbu, aš noriu gyventi savo žalioje žemėje. Būsiu piemuo, gersiu šaltinių vandenį. Tu pamiršti, jog užsimanęs galiu būti stiprus. Aš jau būdamas vaikas jungdavau tėvo jaučius. Nors mano kaulai padengti mažytimis orchidėjomis. Jie padengti sluoksnių raumenų, kuriuos galiu panaudoti, kai tik tais nori. Tai bus geriau. Ir jiems ir mums, ei ne. Šulinys gilus. Nereka!
diena ateina su rytu ir su vakaru. Ir su naktimi. Naktis. Tai ne diena ir diena. Galėtum atsikratyti nerimo ir pabaidyti abejingas marmurinės sienas. Kaip? Lipk man ant sturplio. Ko? Nusinešiu tave. Kur? Tamson. Tamsoj yra švelnių šakų, sparnų kapinės tūkstančius gelmės paviršių. Ką tu man ten duosi? Duosiu tam. Slepininkiausią nakties tylą. Dieną? Pašviesi samanas, prisilitėjimą, pirštų galiukais prarijantį mažus tos pasaulėlių. Bent naitum į naktį. Ką man reikia tos nakties besmegenyje? Arkly? Ko man mokytis iš jos žvaigždžių ir girtuoklių? Būtų geriausia išgerti žirknodžių, kad atsikratyčiau nuo įkiruolių. Bet aš nenoriu žudyti žiurkių, nes jos man neša mažyčius pieninus ir lakinės šluotelės. Džiulieta, naktis ne akimirka, bet akimirka gali tęstis visą naktį. Gada, nebenoriu tavęs klausyti. Kodėl nori mane nusinešti? Mėlė žodžiai tai apgaulė. Sudužės veidrodis, šuolės į vandenį. Paskui ką, paliksi mane kape, kaip ir visi kiti, kurie stengiasi mane įtikint, kad tikroji meilė neįmanoma. Ai, man nusibodo. Aš prisikėliu. Diena, tai regimas vaiduoklis. Pažinau, moterų mirusi nuo saulės. Tau reikėtų pažinti bent vieną dieną, kad galėtų mylėti visas naktis. Maša būdama.
vaikščiodama po mirtį. Džiulieta, meilė, trunkanti akimirka. Taip, minutę. Džiulieta vėl gyva, linksma, išsilaisvinusi nuo pensinės žnyplių. Džiulieta tokia, kokia buvo iš pradžių miesto pakrašty. Meilė, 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 meilė kaip seilė, kvailė, kvailė, išdžiūva saulė. Mylėti, meilė, mylėti, tas pats, kas arkliu laižyti druskos gabalėlį. Vakar, man be užmingant, atėjo 40, atėjo vorų, mergyčių, atėjo šuns iš prievartautą mergelį, apsidangšysis, napučiais, bet aš gulėjau kaip gulėjusi. Kai nimfos kalba apie sūrį, jisai gali būti iš skirėjo pieno, arba iš dabilų. Bet dabar atėjo ketvertas vaikinų arkminių, kurie norėjo man įkišt molinį dibuką. Ir rašau nupiešti ūsus. Meilį, mylėti, meilį, gvidas ant tai su ožiu. Sraigė su molvaržiu. Žiū, kaišė savo ragus. Meilė, mylėti, meilė, Jupiteris mylisi tvartę. Su povų įlindęs garde. Su arkliu. Kur žvengė katedros navos gale. Ketvertas vaikino arklyje. Aš seniai girdėjau, kaip jie žaidžia, bet pabudau, kaip peilis sužibo. Ai, ketvirtas vaikino visas pasaulis. Ai. Gardelių žemė, sėklų žemė. Vis dar ginčiasi. O gyviai naudojasi skalpelis. Visas pasaulis. Mirusiųjų jūros pakrantėje auga gražūs peleniniai obuoliai. Bet pelenai gyviai. Gaivuma, minkštymas, rasa. Aš kaip tie pelenai. Ne pelenai, negerai, kas kalba apie pelenus? Aš kalbu ne apie pelenus. Kalbu apie obuolio formos pelenus. Forma. Forma. Ką? Kraujo geismas? Kraujo geismas! Triukšmas! Kraujo geismas! Forma ir pelenai. Pelenai ir forma. Veidrodis. Ir tas, kas gali baigti, tegu platėse aukso varžą. Taip, Džiulieta, gerai žinai, jog jaunų balandžius. Ir dėdamas sakant uolą, suprantu, jog tai oras. Ir dėdamas sakant oras, suprantu, jog tai tuštuma. Girdėdamas sakant tuštumą, suprantu, jog tai papjautas balandis. Meilė, mylėti, meilė, pilnatis su kiaušinio lukštu. O trys su mėnuliu. Debesis su kiaušinio lukštu. Meilė, mylėti, meilė, su garvašučiu mylisi saulė. O su saulė nusprogusi kalbė. Saulė mylisi su skarabėjai. Nors ir kiek apsėsit savo kanopomis. Viskas įvyks taip, kaip turi įvykti.
Jūs kalti, triukšmadariai prakeiktieji, aš kiekvieną savaitę turiu lakstyti po mišką, ieškoti sakų, užkamšyti tylos skyles. Džiulieta, aš tau paklojau, drobinės paklodės. Tuoj prasidės lietus, gebenėmis apvainikuota smulki dulksna, sudrėkins lubas, sienas. Mes turim dvi juodas lastas. Ir vieną špagą. Mums reikia pereiti per tavo iščias. Kad arkliai prisikeltų iš numirus. Džiulieta, trečia nakties. Nesusirūpinsi, žmonės užrakins duris, negalės įeiti. Jei lieka pievos ir kalnų toliai. Julieta, nieko neimk į galvą, nieko. Dievai yra valstietis, kuris laižusi sterglius. Yra didžiulė pėda, svypenti žiūrkiukšti. Yra tuntai sliepų gliaumuojančių pigdulė. Ji dar turi kietus papukus. Be to išrasta lova miegoti su arkliais. Mes norime atsigulti su Džiulieta. Aš buvau kape praeitą naktį. Aš žinau viską, kas atsitiko. Mes norim atsigulti. Mes esame tikri arkliai, kinkomi arkliai. Savo įnakiai suskaldėme ėdžios ir arklydės langus. Jis yra. Ir mes su atėgomis išplaksime tau nuogą užpakalį. Mes norim prisikelti. Beprotė, tai reikėtų beprotė. Pripratę prie vežėjų botagų ir prie kalbių replių, jūs bijote tiesos. Oi, kai jie nusimės paskutinį kraujo apdarą. Tiesa bus kaip dilgėlė.
kaip prarytas vėžys, kaip skiautė odos už stiklų. Tuoj padinkit iš jį. Jūs bijote žiūrovų. Žinau visą tiesą. Žinau, kad nenorite Džiulietos, kad slepiat geismą. Aš matau jį jūsų akise ir jisai žaidžia mane. Čia ne geismas, čia visi geismai. Kaip ir tu. Aš turiu tik vieną geismą. Kaip ir arkliai. Niekas nepamiršta savo kaukės. Aš neturiu kaukės. Išskyrus kaukę nieko daugiau nėra. Mano tiesa, Gonsal. Jei tyčiosimės iš kaukės, ji pakars mus. Ant medžio, kaip Amerikos berniukštis. Kaukė. Forma. Kaukė. Užsaksto mums sagas vidurį gatvės. Apsaugo nuo nesargaus raudonio užliejančio skrūstų. Kai miegamajame švelniai krapštomės nosį ar čiupinėjam savo užpakalį. Kaukės gipsas taip užspaudžia mūsų kūną, kad tik vargais negalais įsitėtume lovoje. Aš tol grūmiausi su kaukė, kol pamačiau tave nuogą. Ežeras, tai paviršių arba tūris. Tūris, tai tūkstantis paviršių. Nelaikyk manęs apkabinės, Gonsalo. Tavo meilė gyva tik liudytojams matant. Negana to, kad šitiek mane bučiavai griuvėsiu. Niekinu tavo eleganciją ir tavo teatrą. Myliu tave kitiems matant, nes bjauriuosi kaukę. Nes man pavyko tau nuplėšti. Kodėl aš toks silpnas? Apnoginsiu tavo skeletą. Mano skeletas septynių šviesų. Turiu joms septynias rankas. Mano skeletas septynių šešėlių. Kurį baltai nuozgojau savo ašaromis. Enrique!
vienu lažuvi. Noriu, kad būtum vienu lažuvi. Noriu, kad pasiverstum. Enrique, man šalta. Elektros šviesa, duona, guma dega. Gilger, Lina. Miega, Lina. Leiskit man įeiti arba leiskit išeiti. Eime iš čia. Jis mane taip myli, kad pamatęs mūsų kartu ims ir nužudys. Eime, dabar aš tau tarnausiu amžinai. Užsidarykime duris. Teatro duris niekada neuždaro. Eime, kaip išgyvena tavo pažinti. Su juodais latiniais pusbačiais. Nemačiau. Ar negalėčiau šį čia miegoti? Kodėl? Pasimėgaučiau su tavimi. Lukas geriau už mane galėtų tave apginti. Meilės už tavo draugužį. Mano draugužė. Aš per tave visą prakišu. Čia ne mano draugužė. Čia kaukė šluota. Čia mano susu. Pažvelk, mano meilė, kai pavydų šviesos tviksniai skvarbo sudriskusius debesis tolimajame rytų horizonte. Vėjas laužo kiparisų šakas. Šakas. Ką tu padarėjai? Enrique! Enrique! Gilgermina, liaukis pagaliau! Palauk. Girdi lakštingalą gėdą. Komėgdžiojas.
pas mane. Pas mane neperštampama meilė. Nugalėjęs žolės ir arklius. Sakyk, kad grįžai pas mane, Enrique. Enrique. Sapnas sklendžia virš laiko, siūbuoja baltos jo burės. Niekas nežino, kas glūdi sapno širdies gelmėje. Laikas sklendžia virš sapno, į jį nugrimzdęs giliai. Būta ir būsi Marija skausmo taurės gėlės. Ant tos pačios kolonos sapnas ir laikas glaudžias. Vaiko dėjonė sutinka kretančio senio kalba. Jei sapnas pastato tvirtovę laiko plinoj lygumoj. Tai laikas. Tada jie apgauna, kad ką tik gimė jisai. A kaip dainuoja naktis, kaip jį gėda. Ai, kaip dainuoja naktis, kaip jį gėda. Mėlino ledo timpano, kaip griežia. Įtų. Kas pasakys? Įs. Mylimasis mane sulaikys? Įs. Jūros dugne. Ne. Tai melas. Tiesa. A? Pamečiau vainiką. Aha. Žiedo netekau. Au. A, tarp kamienų storų jos ir vėl suradau. Au. Kur virvė ilga? Teks leistis žemyn. Ten žuvys vykliai, koralų tankmėjai. Giliai gysai. Labai giliai. Užmygęs. Gelmėjai. Po vėliavam žalio vandens jis,
kitoks tenai. Ai, tai melas. Tiesa. A? Pamečiau vainiką. Žiedo netekau. Atgal eidama jūs ir vėl suradau. Tu jau... Kas tu jau? Savo mylimą rast, kai nuo vėjo ir jūros atsigręši atgal. Tai melas. Tiesa, aš tau jį gražinsiu. Nebegrįš, pilibasis. Niekada nenuės nieks į jūros gelmes. Senjore, žmogau, atbėkit. Gražinkit mergaitį šitą jaunikį iš jūros gelmės. Čia kopečių reikia. Tikrai. Tai, juk teks leisti žemyn. Labas vakaras! Bravo! Ei tu, pažiūrėk tenai! Nagi, pagrok! Groti? Jau groju. Sužadėtini, kur tu? Dumblios lipniuos aš ieškosiu ilgai sraigių didžiulių ir druskos gėlių. Nereikia! Tylos! Aukštos žolės bėgsiu, skrisi tolyn, o paskui pasileisti į jūros gelmes. Tai melas. Tiesa, kas pasakytų, kas pasakys? Mylimasis mane sulaikys jūros dugne. Vaidinsime vaidinimą apie mažylį, kuris norėjo duonos kasnį pakeisti į plieno gėlės. Tai mel. Tiesa! Rožė pamečiau. Vėrinė netikau. Baltam dramblio kaulė ir vėl jas matau. Signore, žmogau, ateikit. Šš, nereikia taip šūkalt. Nagi, pagrok. Groti? Valsą. Jau groju. Greičiau. Signorai, aš parodysiu jum, kad jame su dramblio kaulė ir vėl jas matau. Aš parodysiu. Kai prata visuka, ir vėjas, ir jūra.
baigsi? Kada baigsi? Kai nutils triukšmas. Ko jie reikalauja? Ko jie reikalauja? Režisieriaus mirties. Ką sako apie mane? Nieko. Ką sako apie Kas yra žinoma apie Konsalą? Jo ieško griuvėsiuose. Aš noriu mirti. Kiek stiklinių kraujo man nuleidot? 50. Dabar uždėsiu ledo, paskui 8 ateisiu su skalpeliu pagilinti žaizdos šone. Daugiausia vitaminų. Vitaminų, taip. Ar leisi šiais žmonėm iš pasmėlio? Ne, jokių būdų. Kareiviai ir inžinieriai užrėmė visas duris. Kiek liko iki Jeruzalės? Pritrūksim anglių. Tėve mano, atitolink nuo manęs šią kartybės taurę. Užsičiauk! Ai! Sudaužai trečią termometrą! Gatvelė pilna ginkluotų žmonių. O orkliai? Arkliam pavyko pralaužti sienos stogą ir pasprukti. Kai buvo uždarytas bokštė, mačiau, kaip jie būriu kabino į kalbą. Su jais buvo režisierius. O tie treneriai yra orkestro duobės. Visos duobės užimtos publikos, verčiau likime čia. Pirmoji revoliucijos bomba nuplėšė retorikos dėstį galvą. Jo žmona baisiausiai apsidžiaugė, dabar galės taip dirbti, jog turės ant prūdų užsidėti du grifus. Aš girdėjau, kad naktimis jis su orkliais pakildavo į terasą. Kaip tik jį ir matė pro teatro langutį, kas dedasi, ir sukėlė alermą. Ir nors poetai pasistatė kopėčias lipo jos nužudyti, jį taip klykė, jog subėgo didžiausią minę. O kuo jį vardu? Elena? Selena? Jau išėti į orą. Gerti! Čiu, jau išsiuntėm į teatrą vandens. Ar vaikotas dar laukia prie teatro? Siūbas! Jie užklupo režisierių kate. O Romeo? Taigi nurenginėjo tik, kai išėjome. Publika reikalauja, kad poetas būtų orklių suplėšytas. Nu ir kodėl? Iki tokia žavinga drama Romeo ir Julieta dar yra gyvi jų pavidalai, jų balsai. Revoliucija neturi teisės niekinti kapų. Tai jūsų teisybė. Kapų veiksmas vyko nuostabiai. Bet aš pamačiau Džiuljetos kojas, atskleidžiau apgaulę. Jos buvo tokios mažytės. Ir žavios, kad gal jūs norite pataisyti. Bet šiaip jau taip, jūs buvo pernelyg mažos, kad būtų moteris. Pernelyg mažos, tobulos ir moteriškos. Vyro kojos. Fui!
visi pamatė, jog Romeo ir Džiuljeta iš tikrųjų myli vienas kitą. Prieš! Triukšmas kilo tada, kai visi pamatė, jog Romeo ir Džiuljeta nemyli vienas kitą, jog niekada negalėjo mylėti vienas kitą. Publika labai žvalgi, viską pastebi. Todėl pakėlė triukšmą. Kaip tik dėl to. Mylėjosi skeletai, šviečiantis geltono fosforinė ugnimi, bet nesimylėjo kaukės. Ir publika kelis kartus pastebėjo Džiuljeto šleifą aptipus išlikščiomis rupužiukėmis. Ir spektaklis žmonės pamiršta, jog tai kaukės. Ir revoliucija kilo tada, kai pamatė tikrąją Džiuljetą. Su kažių burnoje po kėdėmis apklota vata, kad nerėktų. Štai čia ir yra didžiausia visų klaida. Todėl teatras ir meni. Publikai nevalia lysti prie šilkų ir paveikslų poeto mėgamajame. Romeo gali būti paukštis. Paukštis. Džiuljeta akmuo. Akmuo. Romeo gali būti druskos kruopelė. Druskos kruopelė. Džiuljeta žemėlas. Bet ne publikai svarbu. Žinoma, ne. Paukštis jis negali būti katė. Akmuo negali būti bangų muša. Tai jau formos kaukės klausimas. Katė gali būti varlė. O žiemos mėnulis puikiausiai gali būti malkų ryšelis kapėjęs kirmėlėmis. Publikos negalima užmigdyti žodžiai. Publika negali, žiūrėdama į koloną, matyti bliaunančias avis ir dangumi šliaužiančius debesis. Todėl ir kilo revoliucija. Režisierius atidarė liukus ir žmonės pamatė, kaip pro netikras venas ištriškus nuodams iš tikrųjų mirė daug vaikų. Gyvybę pažadina ne dirbtinės formos, o barometro plaukelis už jų. Ir apskritai, ar Romeo ir Džiuljeta būtinai turi būti vyras ir moteris, kad kapų scena atrodo tikroviška ir šiurpi? Nebūtinai, tai dar norėjau parodyti genialusius režisierius. Kodėl nebūtinai? Tuomet tegul sustoja mašinos ir sėja javus plieno lauke. Ir kas atsitiktų? Gal išdygtų grybai? Ir plojimai pasidarytų audringesni ir karštesni. Svarbu yra žinoti, kam reikalingi javai ir nežinoti, kam reikalingi grybai. Kolegos! Kolegos, atėjo teisėjas ir prieš jos nužudantis vyras jums dar kartą pakartoti kapų sceną. Eime, pamatysit, kad mano tiesa. Puiku, eime pasižiūrėsime į paskutinę tikrai moterišką Džiuljetą, kokią galima pamatyti teatre. Tėve mano, atleisk jums. Jie nežino, ką daro. Ar dabar laikas? Atleisti bedingo Juozapui ir Arimatijos barzdą. O veiksmo vieta paruošta? Trūksta žvakidžių taurės ir ampulių su kambario aliejumi. Paskubėkit! Daug ko trūksta? Nedaug. Jau buvo trečias skambutis. Imperatorius persirengia policijum pilotų. Jūlio, dievo meilis, nepasiduoda panikai. Aha, va, už. Labai baisu pasiklysti tekrėje ir nerasti durų. Aš tai persigandau, pamačius popierinį vilką ir keturias gyvates kartiniame tvenkinyje. Mes ėjom griuvėsiais į kalvą, galvojom aukštą, pasirodo dekoracija ir dar batys į žibalą įlipau. Jie dar kartą vaidina tą sceną, kada dabar jau tikrai mėgsta prasiveržto duris, nes aš ką tik mačiau, kaip gaisrininkai apdegusiomis rankomis kovoja su ugnimi. O jums jau suleido vaistų? Vadinasi, štai šito medžio šakomis mes lipame į balkoną ir iš ten kviečiamės pagalbos. Aktoriai! Kada pradės skambint, kad jau miršta? Tėve, į tavo rankas atiduodus savo sielą. Šitų kičikį! Dviem minutėm pasengstinai! Kad jau lakštingalą gėdojo. Kad tie daktingalą gėdėjo. Taip, ir vaistinės atidarytos mirties atveju. Ir traukiniuose, ir peronuose vieno žmogaus mirties atveju. Atneškit drobulę ir pasisaugokit, kad vėjas nenuplėštų jūsų perukų. Baigta. Mirtis. O. Oh.
bjauriai elgėsi. Bjauriai? Žiūrovai niekada nevalia dalyvauti spektaklį. Žiūrėdami į akvariumą žmonės neturi žudyti nei raupsuotų žuvų, nei jūros gyvačių, nei vandens žiurkių. Bet žiūrėti į stiklą išpūtę akis ir viską dėtis į galvą. Romeo buvo 30-metis vyras, Džiuljeta 15-metis berniukštis. Publika reagavo neįmanoma. Režisierius buvo genialiai sugalvojęs, kaip visą tai nuslėpti nuo žiūrovų. Bet arkliai, revoliucija, sugriovė jo planus. Niekaip negalima pritarti tam, kad visi jie buvo išžudyti. Ir kad buvo nužudyta tikroji Džiuljeta. Vaitojusi po kėdėmis. Grinai iš smalsumo. Vien tam, kad pažiūrėti, kas yra jų viduje. Ir ką pamatė? Vaisybė žaizdų ir visiškai neišmanimo. Scena pakartota buvo nuostabiai. Iš tikrųjų, jie mylėjosi taip, kad sunku įsivaizduoti. Nors aš to nepateisiu. Bet kai pragydo lakštingal, aš negalėjau sutramdyti ašarų. Kaip ir visi žmonės. Bet paskui jie griebėsi lazdų ir peilių, nes viršų paėmė žodžiai. O kai įsigali koks teiginys, jis gali kaip niekur nieko sutrypti pačias nekalčiausias tiesas. Kolegos, žiūrėkit, man pavyko gauti Džiuljetos batelį. Aš jį pavogiau, kai vienuolis perenginėjo ją laidotuvėms. Kokios Džiuljetos? Kokia Džiuljeta dar gali būti? Toji, kuri scenoje žinoma, Džiuljeta, kolegės. Gražiausiamis pasaulyje. Kojytėmis. Ir tu nesusiprotėjai, jog Džiuljeta gulėjusi kape buvo perengtas jaunikaitis, tačiai režisieriaus triukas. O tikroji Džiuljeta gulėjo po kėdėmis užkištą burną. Man ji patiko. Ji buvo tokia žavi ir man visai nesvarbu, kad tai buvo kažkoks perengtas jaunikaitis. Aš jūs patikinu, aš nieko neimčiau iš tos dulkėse įsivoliojusios mergelės, kurį katė inkštė po kėdėmis. Vis dėlto, kaip tik dėl to jie jam nužudė. Bet vis dėlto, kaip tik dėl to jie ir bepročiai. Man du kartus kasdieną kopiančiam į kalvą ir po paskaitų ganančiam va tokią kaimenę būrių, su kuriais norėdžiai tenka kovoti. Visai nesvarbu, ponai. Ar tai vyras? Ar moteris, ar vaikas, žiūrėti į ją ir jausti, kaip kyla keismas. Žavu, žavu. O jeigu aš įsimylėčiau krokodilą? Prašau. O jeigu aš įsimylėčiau tave? Įsimylėk ir mane, ir aš įsimysiu tave ant kupros, ir mano lopsime į kalnus. Ir viską sunaikinsi namus ir šeimas. O tenais, kur šnekam apie meilę, teisim apsiavę futbolininkų batais ir purvų nutaškysim veidrodžius. Ir sudeginsim knygas, iš kurių kunigai skaito mišiau. Eime greičiau. Pamirškit, aš turiu ją pažiūrėti. Dievo su pintomis virvėmis mes pririšim jūs prie olos. Ir jie perplėšim, tegul visi pamato, kaip įsivežia ugnikalnis, kaip džiugaus berneliai ir mergelės ir mažyčiai rastų ryšeliai. Ponai, aprašomosios geometrijos paskaita. Ir žiūrėkit, kad neskiltų stiklai. Mirtis. Vienišas žmogus sapnuoja liftus ir traukinius, kuriais tu lėki nesuvokiamu greičiu. Vieniši ir tušti namai. Gatvių kampai. Paplūdimiai, kuriuose tu daugiau niekada nepasirodysi. Ir vėl tos pačios dekoracijos saugus. Nei vienų tikrų durų neradau, kai šalto mes tojomis pagal stogą. Šalto man su šitais drabužiais. Enrique. Enrique. Oh!
Čia cirkas. Jis pilnas visiškai nurimusių žiūrovų. O jūs nenorėtumėt užeiti? Poetas Vergilijus sugalvojo aukso musę ir mirė. Visos musės nuodijusios Neapolio orą. Čia, cirko viduje, yra tiek skysto aukso, iš jo galima būtų nulieti statulą. Tokio dydžio, kaip jūs. O topolė lė ir neuždaryta. Tenais vežimai narvai su gyvatėmis. Gerai. Tuomet aš grįšiu atgal. O, kur jūs einat? Sako, kad eina namo. Čia tau, namo. Ai, kaip skauda. Bet gal pasakysite, ką čia daro? Aš jau namo. Tai yra ne, aš jau kitus namus, nes man reikia... Ieškoti. Taip, nes man reikia ieškoti. Ieško, atgal grįždamas rasi. Lieka dar vėjas ir tavo smuiko įdesys.
tokias elgėtų, poetų vis žudančių patalėtas, kurios pakilo kudras vykulėtas. Ir prižiūrėti, kaukas vaikų šūkiam apkabinėtų po grybų pūnančių iš lėto taip. Stebėti kaukės erelių sumulėtę. Turėti kaukės kaukę iš gipso kretos. Jie virto miltais violeto, kai buvo žudoma Džiulieta. Aš te regė, matytoje, regėtoje. Iš katro, kur nėra jau vietų, dengų, kur šitiek daug kėdžių, kur kaukė tuštumos padėta. Nenori. Jūs šokit kaukės, šokite, pradėkit. Arkliai, kad tik dar grybą ėdė po vėtrungę, supūna jie iš lėto. Ereliai griebė spalvą netikėtai ir maudosi dumblę. Šviesoj kometos. O kometa praryja patalėtes. Patalėtes pražydusias krūtinėje poeto. Tad šokit kaukės, šokite, pradėkit tuoj. Muzika pradės skambėti. Papus stebėti. O Azijai parteriai neliko vietos. Amerika tai krokodilas. Ir kaukės jai nereik dėdėti. Tuoj muzika pradės skambėti. Spigliai ir žaizdos mums kentėti.
Vilius dar čia. Tai jau galima. Vyliau. Nu, mes turim išėti gal. Leidžiam žiūrėti. Bet tai tu dabar... Šeštas paveikslas. Dekoracijos kaip ir pirmajame paveiksle. Įeina režisierius ir fokusininkas. Režisierius vilki tais pačiais drabužiais kaip ir pirmajame paveiksle. Čia nieko negali padaryti nei fokusininkas, nei gydytojas, nei astronomas, niekas. Labai paprasta, išleisti liūtus, o paskui šliūkštelėti ant jų sieros lietų. Liaukitės kalbėti. Man regis jūs, žmogus su kauke, užmiršot, mes naudojamės tamsią užuolaidą. Sakykit, kokią užuolaidą jūs galit naudotis žmonėms esant danguje. Jo labiau ši čia, kur vėjas toks stiprus, jog nuplėšia žmonėms drabužius ir netgi vaikai nešiojasi peiliukus dekoracijoms, pjaus. Žinoma, mes, fokusininkai, naudojamės tamsią užuolaidą, kad geriau pavyktų triukas. Sakykit man, kodėl jūs paėmėt tokią nuvalkiotą pjesę? Užuot paėmė originalų veikalą. Tokiu atveju atsitikusiu vieną kartą. Ir nepaisant jo savitumo visų pripažintų. Norėjau parodyti tai, kas kasdien vyksta dideliuose miestuose ir kaimuose. Galėjau pasimti Otelą arba Edipą. Priešingai, jei nuplėščiau uždangą nuo tikros tiesos kėdės, būtų užlietos krauju nuo pat... Paimtume Dianos gėlę!
kurią taip ironiškai interpretavo Šekspyras. Baimės gniaužiamas širdimi. Vasarvidžio nakties sapne. Pasisekimas būtų kur kas didesnis. Jeigu jau meilė toks atsitiktinis dalykas, Titanija įsimylė asilą, nieks nesistebėtų, kad pas jūs kas ten. Gonsalas? Geria muzikholę su vaikinu baltais drabužiais, pasisodinęs jį ant kelių. Maldauju, liaukitės. Iš vėlų pakabintumėt skliautus, pakabintumėt užuolaidą, pastatytumėt medį žaliais lapais, tolydžio traukinėtumėt užuolaidėlę. Nieks nepastebėtų, kad pas jūs medis virsta gyvatės kiaušiniu. O jūs panorot nužudyti balandį, vietoj savęs palikt marmuro gabalą, pilną plepiausiai. Nieko kito nebuvo įmanoma padaryti. Su draugais mes po sceną išrausėm tunelį ir miesto žmonės nieko nepastebėjo. Mums padėjo daug darbininkų ir studentų, o dabar visi išsigina, kad dirbo, nors jų rankos vienų puslių. Kai prieisim kapą, pakelsim uždangą. Ir pasakykit man, koks teatras gali išeiti iš kapų? Bet koks teatras išeina iš tos vietos, kuri ribojasi su drėgme? Tikras teatras dvokia išdilusių mėnulių. Kaukėms kalbant, gyvėjai personažai virtę kaulinėmis sagomis ant Golgotos sienų. Išrausiau po sceną tunelį, kad įgyčiau galios kaukėms ir naudodamasis jomis išryškinčiau slaptą jėgą, kad žiūrovams veiksmo pavertiems ir įkvėptiems nieko kito nebėra. Aš kaip niekur nieko galiu paversti. Jei žinau, rašalo buteliuką nukirsta ranka. Atmaustyta senoviniai žiedai. Bet kitai apgaulė, o čia teatras. 3 dienas ištisai kovojau su šaknimis ir šaltiniais vien tam, kad sužlugdyčiau teatrą. Aš tai žinojau. Užuot vaizdavę, kaip Romeo ir Džiuljeta merdi ir miršta. O paskui nusileidus uždangai pabunda šipsodami. Mano personažai sudegina uždangą ir miršta iš tikrųjų, žiūrovams matant. Man sutrukdė arkliai, jūra, žolių miškas. Bet kada nors, kai sudegs visi teatrai, už veidrodžių, paauksuoto kartono būste, ant sofų susirinks mūsų mirusieji uždaryti publikos. Reikia arba sunaikinti teatrą, arba gyventi teatre. Nėra ko švilpti pro langus. Ir jeigu šunys švelniai kaukia, reikia kelti uždangą be perspėjimo. Pažinojau vieną žmogų, kuris šluodavo teatro stogą ir valydavo stogo langus vien tam, kad įtiktų dangų. Žengsi dar toliau. Žmogaus tau atrodys kaip žolės šapelis. Ne žolės šapelis. O jūrininką? Aš jūrininką! Galiu paversti siuvamosios mašinos adatą! Kaip tik tai ir daroma teatre. Todėl aš ryžausi įkūnyti vieną sudėtingiausių poetinių išmonių, tikėdamas jis jog prasiverš meilį ir suteiks kaukiams naują formą. Kai kalbi apie meilę, apstulpstu. Ko? Matau smėlėtą peizažą, atsispindinti dulsvame veidrodyje. Ir dar ką? Kad aušra vis dar nesibaigia. Galbūt. Meilė. Kaip prašnekė be meilę apstulpstu. Ko?
Nes matau, kaip kiekvienas miltelė virsta gyvų gyviausią skrūstelę. Ką dar? Jo kas 5 minutės ateina vakaras. Gali būti. Gali būti, bet sakykit man, ko tikėtis iš žmonių, kurie nori pastatyti teatrą po smėliu. Jeigu mes dabar atidarytume visas šias duris, čia būtų pilna vėjo, šunų, pamišėlių, pasibaisėtinų lapų, lietaus, kanalizacijų žiurkių. Bet sakykit, kam? Kam gali ateiti galvą? Išlaužti visas teatro duris. Tik išlauždamas visas duris, teatras gali save pateisinti. Matydamas savo akimis, jog įstatymas, tai siena ištirpstanti nuo menkiausio kraujo lašelio. Mane vemt verčia merdinti žmogus, kuris pirštu nupaišo sienoje duris ir ramiai užminga. Tikras teatras, tai skliautinis cirkas, kur įeina ir išeina vėjas, mėno. Personažai nerasdami vietos, kur galėtų ramiai pailsėti. Štai jūs esate teatre, kur buvo statomos autentiškos tragedijos. Ir kur vyko tikros kautynės, kainavusios gyvybę visiems veikėjams. Mano sūnus Gonzalas. Pasibaigus spektakliui greitai šoko teatro dubin. Vėliau režisieriaus padėjėjas matė jį tysant imperatoriaus lovoje, persirengimo kambaryje. Manęs nėra ko klausinėti, šiandien viskas po žemę. Kur mano sūnus? Šįryt žvėriai man atnešė dideliausią balkšvą, apipuvusią mėnulžuvę ir sužuko štai tavo sūnus. Žuvė iš žemenų be paliovos roveno kraujas. Vaikai juokiasi ir krauju išsitepė batų padus. Uždariusi duris mačiau, kaip žmonės turgavėte vietimpėje į jūrą. Spektaklis pasibaigė prieš kelias valandas ir aš neatsakau už tai, kas atsitiko. Aš paduosiu skundą. Reklausiu teisybės visiems girdin. Gonzalai? Ponė, ten neišeisi. Jūsų teisybė. Vestibulėje tamsu, nors į akį durk. Pro ten irgi neišeisit. Iškrisit pro stogalinkį. Būkit gera, palaukit. Aš jūs palydėsiu. Man šal. Ką? Sakau, kad man šalta. Gražus žodis. Šaltis. Ačiū už viską. Nėra už ką. Lengviausia pradanginti. Sunkiausia sukurti. O dar sunkiau pakeisti kuo kitu.
Ne, nevalia pasiduoti. Mes nukėlėme stogą, išlaužėme visas duris, atsidūrėme tarp keturių teatro sienų, bet nieko, nieko. Štai, švelni žolė, galima atsigulti ir miegoti. Miegoti. Šiaip ar taip, miegoti, tai sėti. Pane, sustipsiu nuo šalia. Sakiau, kad nevalia pasiduoti, mums privalu veikti, bet kokį triuką vykdyk savo priedermę. Ne toks jau blogas žodis. Šaltis. Šaltis tai tragedijos elementas. Kaip ir bet kas kita. Oje.